Labas vakaras, jūs žiūrite dviračio žinias. Ir pradėsime laidą nuo patarimo. Duokite vaikams skaityti knygas ir duokite geras knygas. Tai gali pakeisti jų gyvenimą, likimą ir karjerą. Štai Ingrida Šimonytė. Visi žino, kad mėgstamiausia jos knyga yra Šauniojo kareivio Šveiko nuotykiai. Ir prašom, šiandien Šimonytė jau minima tarp kandidatų tapti nauja NATO vadove. O jei būtų skaičiusi plėšiką Hocemplocą, tai galėtų pretenduoti Interpolo vadus. Taip kad duokit vaikams skaityti knygas. O patys tuo metu galėsite pažiūrėti mūsų laidą, kurioje šiandien matysite. Eilės poliklinikose sukėlė Šimašiaus susiaurintos Vilniaus gatvės. Per abitūros egzaminus reikės rašyti ne samprotavimo rašinį, o interneto komentarą. Valstybės biudžeto sudarimas net kiečiausią liberalą paverčia eiliniu socialistu. Sveikatos apsaugos ministerija ieško būdų, kaip sumažinti eilės pas gydytojus, nes dabar vizito pas specialistą tenka laukti po keletą mėnesių. Gydytojai sako, kad galėtų priimti daugiau pacientų, jeigu nereikėtų atlikti tiek daug krašto darbų. Ir vis dėlto ne visi piktinasi eilėmis poliklinikoje. Po paralysio pusė. Viso darbo laiko aš tik rašau ir rašau. Aš tik į mediciną stovau tik todėl, kad labai nemėgau lietuvių kalbos ir literatūros pamokų, ypač kai reikėdavo rašyti rašinėlius ir analizuoti poeziją. O dabar mano darbas yra nuolatinės eilės ir rašymas. Labą dienukę, daktarė. Ar galėtau? Palaukit, ponė. Visų pirma, tai panelė, mokytoja, buvusi mokytoja. Mokiau kalbos lietuvių ir literatūros. Tai ar galima? Prašom. Sėskitės, ponė, panelė. Panelė, Leokadija. Klausykit, daktarė, mano šitos kairiosios kojos sanarys. Palaukite, pirmiausia, turėčiau jūsų paklausti apie eiles. Ar Salomėjos Nėries, ar Nykos Niliūno? Ne, apie eiles poliklinikoje. Nu, kiek laiko laukiate vizito pas mane? O ja, tau klausykite, 3 savaitės. Nu, nepilnai. 2 savaitės ir 2 dienukės, jo. Ką? Tiek mažai, ką aš toks prastas gydytojas, kad eilės pas mane tokios trumpos. Girdėjau, kad pas kitus gydytojus žmonės po 3 mėnesius eilėje laukia. Taip, klausykitės, pas urologą, tai jų. Aš žinokit, tik po naujų metų tik eilukę gavau. Bet žiūrėkitės, mano šitas kairys sanarys... Nieko negaliu padėti. Taip, kad jūs net nepažiūrėjot, gal čia klausykitės, kokiu tepaliuko užtektų ar ką? Gal ir užtektų, bet aš negaliu jūs apžiūrėti. Jūs per trumpai pabuvote eilėje. Jums reiktų dar bent jau porą savaičių palaukti vizito pas mane. Nu, bent jau porą savaičių. Bet jau kažklausykit, gerbiamasi, su taloniuku. Nesvarbu, dabar Lietuvos sveikatos sistemoje yra praktikuojama linioterapija. Linioterapija? Linioterapija. Lietuviškai gydimas eilėmis. Ne. Ne Salomėjos ar ten Nykos Niliūno. Tiesiog pacientai turi palaukti eilėje pas gydytoją. Šita eilių terapija labai veiksminga. Dieve, bet man skauda, daktare. Puiku. Tada vizito pas gydytą lauksite dar nekantriau. Na, kas yra laukimas ir eilė? Tai laikas. O laikas, kaip sakoma, yra geriausias gydytojas. Tai aš truputėlį su to nesutinku. Aš manau, kad geriausi gydytojai Lietuvoje yra Unikauskas, Kalibatas, Kasiulevičius. Bet laikas irgi tikrai neblogas. Bet tarsi, prašau, ką man daryti? O jūs paimkite talonėlį ir eikite į eilės galą. Pastovėsite tenai, na, kaip jau susiklostys ten 2 ar 3 savaitės. Ir tada aš galėsiu jūs priimti. Klausykit, gerbiamasis, atleiskit. Jau čia, kaip sako, kvepia kažkokiu absurdu.
Ne! Čia eilių terapija. Labai veiksminga būna su alergijomis. Žmonės laukia vizito pas šeimos gydytoją. Kol laikas ateina, alergija praėjus. Kas padėjo? Nu, toji anoji eilių terapija. Būtent. Mano kolega, traumatologas Mikalauskas, turėjo pacientą su kaulo lūžiu. Kol atėjo eilė vizitui, kaulas ir sugijo. Ir ko puikiausiai, nieko taisyti nereikėjo. Mikalauskas sakė, kad net pats nebūtų taip tiksliai atgal atstatęs. Eilių terapija. O ligonių kasos dar ant gipso ir binto sutaupė. Klausykitės, gerbiamasis, aš nei noriu, nei galiu laukti dar dvi savaitės. Man skauda. Tai skauda ir praeis, bet palaukit, o kodėl jūs tik tai dvi savaitės gyvensite su viltimi? Pas kardiologų žmonės laukia po kelis mėnesius ir nenumiršta, nes talonėlį turi privalo laukti. Klausykitės, lauki žmogus pas daktarą to vizitu, lauki ateini ir prie durių atsisėdi ir vėl, lauki. Nu. Tai čia gyvailė irgi labai gera terapija. Žmonės čia pasikalba, pasidalina liaudiškais receptais, patarimais ar baržalimis. Pas mane kaip ir vieni eilėje laukydami keli žmonės bronchitus išsigydė, pradėjo gerti šeivamedžių arbatą. Aš nepatariu, kažkas išlaukiančių pasakė, kad padeda. Tai man dabar taip išeina, kad aš turiu ten laukiančiųjų žmonių pasiklausinėti, kuo man sąnarį gydyti, a ne? Galit. Va, psichoterapeutai pasakojo, kad pas jos irgi eilėje žmonės laukia, belaukdami pradeda kalbėtis, išsikalba, tada ateina pas daktarą ir nebeturi ką pasakoti. Viskas iškalbėta. O dar būna, kad ir tabletėmis pasidalina pacientai laukdami, kas Prozako, kas Relaniumi, tai ateina laimingas, patenkintas, kas pagydė. Nu, tai taip išeina ta jau eilių terapija. Va, tai taip išeina ta eilių terapija. Tai jūs dabar irgi eikite, pasimkite naują talonėlį, stokitės į eilės galą ir po 2-3 savaičių pasimatysim. Jo, klausykite, sakau, ir aš ką po 2 savaičių, tai žiūrėk ir sanarys jau ir neskaudės. Tikėkime, kad skaudės. Nes kitaip tik talonėlį būsit be reikalo išeikvojusi, tai iki malonaus eikite, o man reikia tęsti rašymą. Paprastas šeimos gydytojas, žinokite, per metus prirašo lapų daugiau nei Leninas per visą savo gyvenimą. Jau klausykitės, ir aš nelabai suprantu, kam tuos gydytojus apkrauti tais rašymais, jeigu vis tiek niekas niekada jų rašto taip ir neįskaito. Ir panelė, gal galėtumėt pakviesti ką nors iš eilės, kas laukia ilgiau nei 4 savaitės? Ačiū. Na, žiūrės, galim lengviau atsikvėpti. Jis eis. Kas jis, kur eis? Kodėl turi tai paveikti kažkaip mano kvėpavimą? Donaldas Trumpas. Jis eis į Amerikos prezidentus, pats paskelbė. Tai kad čia senai buvo aišku. Gi paskelbė, kad paskelbs. Man kirbėjo abejonė. Gal galvojau, bijojau, kad Donaldukas paskelbs, kad skris į mėnulį. Nu, a prie ko čia mėnulis? A jūs mokat sujungti taškus? Amerikoje šią savaitę nutiko 2 svarbus dalykai. Trumpas paskelbė, kad eis į prezidentus. Ir dar vienas dalykas, kad startavo kosminis šitą raketą Artemis 1. Projektas. Projektas. Nu, tai čia NASA sumanymas gražinti žmonės į mėnulį. Gal jie ten bazę kažkokią įkurs? Pagaliau peliai dašuto. Nu, tai kodėl čia tai Trumpas taip nori į mėnulį? Kad Donaldas Trumpas geriausia, kas galėjo nutikti mėnulį, ar kaip čia paironizuosiu, make mėnulis great again. A jums maga pasišaipyti? Nesuvedu, žinokit, kažkaip ryšio tarp Trumpo ir mėnulio. Pinigai. Kokie pinigai? Dideli pinigai. A jūs pažįstamas su didelių pinigų vektoriaus teorija? Ne. Nu, aiškinu. Ką daro, tiksliau darydavo, Rusijai, kurie turėdavo daug pinigų? Jie keliaudavo į vakarus. A ką daro kiniečiai, kurie turi daug pinigų? Jie keliauja į pogrindį. A ką daro amerikiečiai, kurie turi daug pinigų? Nu, svajoja apie kosmosą, kaip Elonas Maskas ar šitas Jeffas Bezosas. Ir Richardas Bransonas. Šitas Britas. A visi anglosaksai vienodi.
Bet žinokit, Donaldas į kosmosą nekils. Aš manau, kad jis pasitenkins politinėm aukštumam. Na, aišku, jeigu jis tik tai dar pasieks. Aišku, pasieks. Varys kai asteroidas. Nesulaikomai. Nesulaikomai norėjau. NASA išbandė metodą, kaip asteroidus nukreipti nuo mūsų planetos. Bet šitas metodas Trumpui turbūt nebus pritaikytas. Todėl ir galiu ramiai atsikvėpti. Laukia dešinės atgimimas. Nusirys per pasaulį nauja dešinioji banga. Duokit high five su dešiniu ranka. Gal palaukim rezultatų iš didžiųjų apylinkių. Pelė gyvena iliuzijomis. Mūsų Donaldo nesustabdys nei leftistai, nei deep state, nei gravitacija. Svajoti niekas nedraudžia. A čia nesvajonės. Jūs kitaip čia cipsėsite leftistinės pelės balseliu, kaip Trumpas pasodins Bideną ir šitą Obamą į kosminės erdvėlaivio raketą Artemidas vienas ir nusijus jos į minulį, bet teisė sugrįžti. O gal čia ir sustokim, nes jau pradedat kalbėti kosminių parametrų nesąmonės. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills. Ant pučiarai jau beton. Ar norėtumėte kosmosą su manim nuskristi? Kaip šuniukai. Nu, gal išgarsėčiau biškį. Kur išdėtumėte į kokį maišiuką savo atrabotkės? Ne, tai aš kaip šuniukas norėčiau ten neilgam. Ten į kosmosą tiek išskrendi ir parskrendi. Ilgiau aš nenorėčiau su pačiu prabūti. Šalies konstitucija garantuoja kiekvieno žmogaus teisę į nuomonę. Ir tai yra puiku. Tik žinokit, nebūtina tą nuomonę kasdien reikšti ant savo sienos Facebook'e arba komentarų skiltyje naujienų portale. Kita vertus, tuos komentarus juk skaito tik tie, kas juos įrašo. Daugiau nekomentuosiu, pažiūrėkite reportažą. Internetas pakeitė mūsų gyvenimus. Jame galim perskaityti viską, tačiau kas rašo tą viską, jūs nepatikėsite, tai daro tikri profesionalai. Ir šiandieną mes kalbėsimės su vienu tokiu profesionalu, Giedriumi, kurį aš vat netrukus ir pakalbinsiu. Giedriau, aš jūs pristačiau kaip interneto profesionalą, ar tai yra tikslus apibūdinimas? Sveiki. Žinokit, gal nelabai tiksliai pristatyt, nes jeigu būčiau autorius, ar ne, tai gaučiau autorinį honorarą. Arba mane gintų autorių teisės. Nu, todėl tiksliau mane vadinti būtų profesionalus komentarų rašytojas. Tai jūs tiesiog internete komentuojate po straipsniais? Taip, nu, po straipsniais portaluose, socialinėse tinkluose ir po žinomų žmonių įrašais. O, va. O, man atrodo jau, matot, kai šaltis yra, tai išsikrauna labai greitai. Nu, reikia, žinot, kaip batareiką ant radiatorius arba patrinti, va. Pažiūrėsim to. O, pasikrovė, viskas gerai. Tai jūs tiesiog rašot komentarus? Ne, tiesiog. Aš pateikiu ekspertinę nuomonę. A, supratau, tai jūs esate kažkurios srities ekspertas. Ne. Ne, na, tai aišku, yra tokių, kurie išmano po vieną sritį. Pavyzdžiui, vienas rašo tik apie serialus, kitas apie Eurolygą, trečias apie ekonomiką. Aš komentuoju viską. Kaip tai viską? Interneto komentuotojas šiaip yra 21 amžiaus Da Vinčis. Naujasis renesanso žmogus. Tas, kuris išmano viską. Va, kad ir šiomis dienomis, ne? Žiūrėkite, ryte rašiau komentarus apie eglutės, lemputės, o vakare jau apie NATO 4 straipsnį. Kitaip sakant, komentuojate viską, apie ką rašo žiniasklaida. Taip, ir tenka, žinokit, rimtai paprakaituoti, kad pasivyčiau visas temas, atrodytų, nu, paprastas dalykas, ne? Nu, kaip pandemija, ne? Paimkit. Nu, ne, bet čia yra platu. Pavyzdžiui, pakomentuoti, kaip kitos šalys elgiasi, pakomentuoti skiepus, viruso štamus, kaukių gamybos technologijas. O čia jau nekalbant apie teisę, konstituciją ir galimybių pasus. Aha, tai jums reikia perskaityti be galo daug literatūros, labai daug medžiagos surinkti, mokslinių straipsnių paskaityti. Nu, čia jūs visiškai teisi, taip, man taip reikia daryti, bet aš to nedarau. Aš skaitau kitų žmonių komentarus ir tai yra pats geriausias informacijos šaltinis. Nu, žinokit, perskaitau kokius 8, ane? O tada parašau savo. Tai palaukit, komentarai. Tik ten gali būti daug nesąmonių prirašyta sąmokslo teorijų ir melagienų. Todėl labai svarbu yra, žinot kas, mokėti atsirinkti informaciją. Nu, kai kas galvoja, kad šitoj veikloj svarbiausia yra greitai skaityti ir greitai rašyti. Ne, labai klysta. Iš tikrųjų svarbiausia yra greitai susidaryti nuomonę. Apie ką? Nu kaip, apie viską. Pavyzdžiui, nu, pavyzdžiui, šitas medis yra, ne, puikus, o vanas, nu, visiškai netinkamas. Šitas soliukas yra vienas geriausių mieste, bet takelis iki jo, ne, o šitas,
yra labai blogos kokybės, nes panaudotas kas? Kiniškas žvyras. Tai palaukit, jūs iš karto apie viską susidarinėjate nuomonę. Nu, čia mano įgūdis. Pavyzdžiui, nu, vat jūsų operatorius, nu, galėtų atidžiau tikrinti baltos spalvos balansą. O vat jūsų klausimai yra neparuošti ir nuspėjami. Užtat va, garsistas tikrai labai gerai pakabino mikrofonus, kad nesijaučia aplinkos triukšmus. Ma. Ir nieko, va. Nu, va taip ir pakomentavau po reportažo video LRT mediatekoj. Palaukite, šitas reportažas dar net neatsidūrė LRT mediatekoje. Gal tu palauk, nes geras komentaras kartais aplenkia laiką. Ne, tai jūs tiesiog rašinėjat savo nuomonę internete po straipsniais ir viskas čia. Nuomonė ir yra komentaras. Jūs esat elementarus interneto trolis. Ne trolis aš. Trolis tik trolina, o aš rimtai komentuoju. Net ir paprastus dalykus aš pakomentuoju kaip ekspertas. Pavyzdžiui, pakomentuoti miesto kalėdinę eglę, ne? Gali bet kas. Bet tai bus tik gražu, negražu. O kai aš rašau komentarą, tai aš paliečiu ne tik estetinį ir finansinį aspektus, bet ir paaiškinu, vat, kas būtų geriausias meras ir kodėl Rytas, pavyzdžiui, šiemet nelaimės LKL-o. Gerai, gerai. Jūs man atsakykite, ką jums sunkiausia komentuoti? Mediciną, geopolitinius įvykius, gynybos reikalus? O, čia išvardinat pačias lengviausias temas. Apie gynybą galėčiau bet ką pakomentuoti, įskaitant ir NATO ginkluotę. Žiūrėkit, aš nors net neįsivaizduoju, kas iš tikrųjų yra tas Haimars, ne? Nu, pasakytų kas nors, nupiešk Haimars. Nu, negalėčiau, bet ką pakomentuoti, jokių problemų. Tai jums nėra temų, kurias sunku komentuoti? Nu, vasaros ir žiemos laiko keitimas. Nu, tiesiog jau tiek komentarų apie tai, nu, per daugybę metų esu parašęs, kad vis sunkiau, ką nors naujo dar, nu, pakomentuoti. Ai, sunku, ką buvo labai apie Amerikos midterm rinkimus. Nu, ten ta vidurio kadencija. Ai, nes tiesiog Amerikos rinkimų sistema yra labai sudėtinga. Ne, nu, tai aš visą laiką turėjau. Nu, tai, nu, prie žemėlapio nuolat sėdėti. Nu, kad sužiūrėčiau, nu, tai kur tos valstijos? Nu, tai kur ta Arizona? Nu, tai kur ta Džordžija? Kur šiaurės Dakota? O ką dar komentuoti labai sunku ir ką labai lengva? Ne, tai lengviausia, tai yra, aišku, komentuoti, kaip turėtų elgtis NATO. Nu, čia visada galiu ekspertiškai pavaryti. Bet, pavyzdžiui, parašyti ką nors apie kriptovaliutas, nu, čia jau sudėtingiau, nes čia tas atvejis, kai visai neturiu apie tai žinių. Aišku, visą laimę, kad aš turiu apie tai nuomonę, tai vis tiek pakomentuoju. Na, gerai, Giedriau. O dabar gal pakalbėkim kitaip. Sakykit, ką jūs veikiate gyvenime, ką jūs dirbate? Bedarbis aš. Nu, tai ką tu dirbsi? Nu, tai kai aš visą, va, pilno etato komentaruose sėdžiu. Nu, bet tai palaukit, o jūs nemanot, kad tiesiog reikia mest visus šitus internetinius komentavimus ir pradėti gyventi, nu, kokį nors darbą susirast? Negaliu. Mano komentarai yra per daug svarbus, suprantat? Nu, vat, pažiūrėjau, jūs žinot, kaip šiuolaikinis žmogus skaito straipsnį portale. Ane, jis perskaito pavadinimą ir tada iškart šoka į komentarus. Todėl mano darbas yra svarbesnis negu žurnalisto, kuris rašė straipsnį. Na, tai ką, gal mums metas atsisveikinti, nes matau, kad jau labai nerimaujat ir skubate rašyti komentarą. Ačiū už supratimą, tikrai turiu pakomentuoti apie orą, nes dabar minusas, ne? Minusas, nes vakar apie sniegą. Nu, pirmasis sniegas, praleidau, nepakomentavau nieko, reikia atsigriebti dabar. Gerai, taigi sudėkime, po Giedriu, mes skubam į studiją skaityti naujausių komentarų. Mauzeras, a vat jūs galėtumėte atsakyti mano vieną paprastą klausimą? Nu, pamėginkim tam ir sėdžiu su pelės ausytėmi šitoj studijoje, kad atsakinėčiau durnus paties klausimus. Kaip tu pasakei? Nu, tiek tos, apsimesim, kad šito negirdėjom. Dėmesio klausimas, malonėkite atsakyti man, kas pas mumis dabar yra valdžioj. Nesupratau, šiandien rimta mane klausit? Na, žiūrėkit, gerbiamas žiovas, kaip pelė mūsų atsakinėja. Diplomuota, edžiukuota. Educated, vaccinated, sofistikuota bukulauro diplomą turinti pilė ir va taip atsakinėja. Nu, gerai, kaip klausia, taip atsakysiu. Valdžioj pas mumis konservatoriai ir liberalai, žodžiu, nu, dešinieji. Nu, teisingai. Ir ar reikėjo šito viso dabar, va, šito, kur iškritėt čia atsikalbinėjimų pasiutpolkės kadrilio? Tikrai reikėjo. Atsakykit dar vieną klausimą. Nu, klauskit. Dėmesio klausimas numeris 2. A kaip va tai suprasti, kad sekančių metų biudžete yra numatytos papildomas lėpšos būtų apšiltinimui ir pensijų priemokokom. Na, kas čia jumis stebina? A, vat jūs man paaiškinkit, kaip taip yra,
kad nesvarbu, kas biudžetą sudarinėja, ar socialdemokratai, ar valstiečiai, ar laikinai kraštą administruojantį okupacinę konservatorių ir liberastų administraciją, vat lėšas vis tiek skiriamas tiem pačiam dalykam. Tai kas čia yra? Tai kaip čia suprasi? Tai kokie valstybėje mes gyvenam? Tai kad čia vaizduotės trūkumas? Nu, kaip jums gerbiamas Sūrski čia paaiškint, kokius jūs šeimoje pomėgius turite? Ašai? Nu, ir žmona. Ašai mėgstu žiūrėti krepšinį. Ir daryti politinės išvalgas. A žmona? Nu, ponė Sūrskienė ką, jinai mėgsta evakuoti agurkus, mėgsta telenovelės, kaip sakyti, vartoti. Nu ir dar jinai labai mėgsta, kai aš nesidomiu, nežiūriu krepšinio ir susilaikau nuo politinių išvadų. Nu, vaikai paties? Nu, tai čia neišvengiamai visokius mėgsta ten kompiuterastiškus žaidimus. Nu, ir dar veipinti arbūzo prieskonį mėgsta. Nu, tik tokį turbūt. Nu, bet dabar jau man atsakykit taip nuoširdžiai prie širdies, vat ranką pridės. Vat kam jūsų šeima daugiausiai iš visų savo tų pomėgių pinigų išleidžia? Nu, skaitau, kaip čia be pasuksi, bet vis tiek dideliausias amountas išeina mokesčiams. Ir maisto pirkimams. Nu, tai ir su valstybė tas pats, kad ir su kokiais pomėgiais būtų valdantieji, pinigėliai eina ten, kur pagrindinės išgyvenimo kryptis yra. Labai jau jūs, ponas Gudras, esate. O pats kokius pomėgius turit? Girdėjau, kad mėgstat musę apsirengti, į namę savo šokat vienas žongliruojatės. Šviesai uždegęs, užuolaidas pakeltas, tik vijurkus sukatės, ten pusplikis su to musės kostiumu prieš šitą šviesos prieš langus. Sūrski. Ne? Taip? Sūrski, liaukitės. Prisipažinkit. Prisipažinkit prieš gerbimą žiūrovą. Čia nėra jokios gėdos. Jeigu ką, aš turiu voro kostiumą, nu tai galim mes, nu aš apsirengsiu tą voro kostiumą, su musės kostiumu, šoksim su jumis musės ir voro šokį, suksimės vijurkų pas jumis namie ar ten pas manęs. Nu, dabar pabėgo. Nu. Musė mano pabėga, nieko toli nepabėgs, voro šūkis, voras pagaus, peliukas voras, sapt jums už. Labą dieną, ar čia įstaiga, kuri vis dar kol kas žinoma kaip vieno langelio ministerija? Gerbiamasis, vieno langelio ministerija buvo, yra ir bus. Na, nebent kokia nors reforma įvyktų. Vat, apie tai ir norėjau su jumis pasikalbėti. Tai palaukite, jūs siūlote reformuoti ministeriją? Kito kelio nėra. Vieno langelio ministerija privalo tapti vienų vartų ministerija. Vienų vartų ministerija? Būtent. Teisingiau tariant, futbolo ministerija. Na, bet jeigu pervadintume į vienų vartų ministeriją, tai mažiau kainuotų visas iškabas pakeisti. Palaukite, o kodėl jūs nusprendėte, kad futbolui reikia atskiros ministerijos? Elementaru. Jūs turbūt girdėjote apie Seimo planus įvesti tiesioginį futbolo valdymą. Be abejo, kad girdėjau. Tai vat, aš ir siūlau futbolą imt valdyti pačiu aukščiausiu, valstybiniu, vyriausybiniu lygiu. Žinokit, nesu tikras, ar mūsų ministerija su tuo susitvarkytų. Nepergyvenkit. Kitos ministerijos padėtų. Nu, vidaus reikalų ministerija susitvarkytų su prisidirbusią dabartinę valdžią. Ką? Krašto apsaugos ministerija išmokytų futbolininkus gintis. O sveikatos apsaugos ministerija rūpintųsi sveikata jų. O aplinkos apsaugos ministerija turbūt prižiūrėtų vėjos kokybę naujose Vilniaus ir Kauno stadionuose. Kaip pirštu į akį. Arba kaip nuo 11 metrų į vartus. O energetikos ministerija rūpintųsi apšvietimu. Hmm? O kultūros ministerija taigi prižiūrėtų, kad futbolininkai aikštė nesikeiktų. O ir tėveliam nereikėtų tribūnose uždengti vaikam ausyčių. Teisingumo ministerija rūpintųsi teisėjų ruošimu. Nu, ten ir taip toliau, dar ir taip toliau. Aha, o kuo tada užsiimtų sporto, švietimo ir mokslo ministerija? Va, šito dar nesugalvojau. Bet tikrai sugalvosiu. Tai registruojam? Nu, registruojam, neregistruojam, nepalikime futbolo nuošalyje. Taip, nuoširdžiai jum dėkui. Hmm? O, vat ir sugalvojau, kuo galėtų rūpintis švietimo ministerija. Nagi.
Vartais. Vartais? Vartais, nes švietimas ir yra vartai į ateitį. Kaip gražiai jūs čia sugalvojat. O jūs dar gražiau viską įgyvendinsit, ar ne? Viso gero. Viso gero. Kaip smagu turėti reikalą su profesionalais. Ačiū žiūrėjusiems ir klausiusiems. Šiandien laidą baigiame. Primenu, kad rytoj yra Latvijos nepriklausomybės diena. Pasveikinkit braliukus ir ramios visiems nakties. Iki.